Nusprendėme patikrinti, ar mūsų priekybos centruose parduodami kūno losjonai iš tiesų tokie saugūs ir nekalti, kaip rašoma etiketėje ir kaip yra reglamentuota įstatymu. Parduotuvėje išsirinkome 4 skirtingų firmų losjonus, kurie ypač populiarūs Lietuvoje ir dėl ne itin didelės kainos, ir dėl nepailstančios reklamos TV ekranuose. Rinkdamiesi iš gausybės siūlomų, dėmesį kreipėme ir į sudėtį. Ieškojome tokių losjonų, kurių sudėtyje būtų nurodytas bent vienas konservantas. O štai pirminiai vien iš losjono etiketės įskaitytų sudėtinių medžiagų vertinimai. Kūno kremo numeris 1. Visų ingredientų 42. Gali kimšti poras 5. Gali erzinti odą 9. Gali sukelti alergiją 11. Gali pakenkti sveikatai 14. 2. Kūno losjonas. Viso ingredientų 35. Gali kimšti poras 3. 6 gali erzinti odą. 7 gali sukelti alergiją ir 9 gali pakenkti sveikatai. 3. Losjonas. Viso sudedamųjų medžiagų 20, gali kimšti poras 1, gali erzinti odą 2, gali sukelti alergiją 4, gali pakenkti sveikatai 7 medžiagos. 4. Kūno kreme iš viso yra 26 ingredientai. Iš jų 4 gali kimšti poras, 9 erzinti odą, 8 sukelti alergiją ir 9 gali pakenkti sveikatai. Kiek šokiruoti pirminių rezultatų, išsirinktus kūno kremus nuvežėme ištirti į laboratoriją. Tyrėme cheminę sudėtį, aiškinomės, ar visi esami konservantai nurodyti ir koks jų kiekis. Sudėtingas cheminis tyrimas užtruko kiek ilgiau nei buvo planuota, nes sugedo vienas pagrindinių prietaisų. Tačiau pagaliau rezultatai mūsų rankose. Aš galiu tiesiog konstatuoti, kas yra rasta. Kad yra rasti 4 skirtingi, reiškia, konservantai parabenų grupės. Na, tai tiek. Bet reiškia vertinti, ar tai yra daug, reiškia, ar tai yra sveika, ant kiek tai yra nesveika. Nu, aš šito negaliu. Antram yra 3. Bet vėlgi apie juos nieko negaliu pasisakyti. Trečiam yra 2. Ir ketvirtam vėlgi yra 3. Kaupėsi tos medžiagas, kaupėsi savo metu, čia buvo irgi, bet ir buvo eksperimente padaryta ir čia, aišku, spaudoj nuskambėjo dėl parabenų. Jeigu, pavyzdžiui, ilgą laiką naudoji vėlgi nesaugiai krūtinės srityje, ten veido srityje, tai ypatingai krūtinės srityje, reiškia, tai vėlgi dėl krūtės vėžio pavojus. Bet čia eksperimente tie darbai, bet aišku, tos moteris, kur jau giminiai šeimoje yra tas genas, galų galia dabar tai aiškiai įrodyta dėl krūtės vėžio, tai jau, aišku, reikia labai atsargiai apie tai galvoti. Kadangi cheminės sudėties tyrėjai gali mums konstatuoti tik faktą, kokių ir kiek parabenų rasta, šios skaičius į mums suprantamą kalbą padėjo išversti Nacionalinės visuomenės sveikatos centro atstovas. Kalbant konkrečiai apie gautus tyrimų rezultatus, pažymėtina, kad buvo pateikti 4 gaminių, tai yra 4 kūno losjonų tyrimų protokolai, tai iš jų 3 losjonuose nustatytos medžiagos buvo leidžiamos naudoti kosmetikos gaminiuose, o ribojimų medžiagų koncentracijos neviršėjo leistinų normų. O viename iš losjonų buvo nustatyta medžiaga, kuri galima naudoti tik nuplaunamuose gaminiuose. Įstatymai reglamentuoja, kad į kosmetikos gaminius gamybos proceso metu gali patekti pašalinių medžiagų, tačiau jos privalo būti nurodytos etiketėje dėl pačių vartotojų saugumo. Yra reglamentuoti draudžiamos medžiagos, kurių apskritai negalima naudoti kosmetikos gaminių gamyboje. Ir yra medžiagos, kurios yra draudžiamos arba ribojamos. Ir jų kiekį, apie jų esamą kiekį privalu nurodyti etiketėje. Ir ta įspėjimo informacija turi būti aiškiai suprantama, kad žmogus žinotų, kam jis yra alergiškas jinai ir kaip jį naudoti bei vartoti. Ta gaminį, kuriame yra tam tikra medžiaga su įspėjimais. Yra jau moksliniais tyrimais įrodyta ir nustatytos ribos, sakykime, nustatytos gaminių rūšis, kuriuose gali būti naudojama šita medžiaga. Kalbant apie standartinius kūno kremus apskritai, pastebima aiški tendencija, kad vieni ingredientai padeda sausai odai, o kiti kenkia. Taip kremai sukelia laikiną pagerėjimą, o vėliau vėl pablogėjimą, kuris skatina ilgalaikį kremų naudojimą. Taip pat kosmetika nėra vaistas ir nors gamintojai teigia, kad priemonės jūsų odą gydys, tai net nėra įmanoma, nes odos struktūrą keičiančiomis priemonėmis leidžiama prekiauti tik vaistinėse.
Apibendrinsime. Viename kosmetikos gaminyje gali būti nuo 50 iki 100 medžiagų, kurios gali dirginti odą ir kvepavimo takus, sukelti alergiją, astmą, prasiskverbia pro odą, pažeidžia kepenis, inkstus, nervų sistemą. Yra toksiškos vandens organizmams, gali sukelti vėžį. Pirkdami kosmetiką įdėmiai skaitykite etiketes ir venkite šių medžiagų. Apskritai reikėtų viena iš tokių gal taisyklių, kad reikėtų žiūrėti, kad tų sudedamųjų dalių nebūtų 100, kad būtų jų kuo mažiau. Galima žiūrėti dar į galiojimo laiką, nes tarkim įtarimų kelią, jeigu kosmetika galioja 2-3 metus, tai jau reiškia, kažkaip reikėjo gerai užkonservuoti. Įprastai tai ta natūrali organinė kosmetika tai iki metų galioja. Pabaigoje norėtumėme tik priminti, skaitykite etiketes ir apskritai pagalvokite, ar jums reikia tiek daug įvairiausių kosmetikos gaminių.